Prieš 10 metų savo kūrybos kelią pradėjęs Nalšios muziejaus folkloro ansamblis Dobile, lapkričio 29-ąją Nalšios muziejuje surengė jubiliejinį koncertą. Į jubiliejinį koncertą atvažiavo ir profesionalūs dūdmaišininkai Gvidas Kovėra iš Kauno ir Vytautas Linkevičius iš Vilniaus. Iš Ignalinos pasveikinti kaimynų su jubiliejumi atvyko folkloro ansamblis Čiulbutė, kurios vadovė Sigutė Mudinienė. Savo kolektyvo narėms ir nariams dėkojo Dobile ansamblio įkūrėja ir vadovė Violeta Balčiūnienė. Koncerto metu skambėjo gražiausios per Dobile kūrybinės veiklos dešimtmetį susiformavusio repertuaro dainos ir svečių atliekami kūriniai.
žino daug sakmių, legendų ir linksmų istorijų. Tokį kaduisą labai seniai. Kai da ažoluos amžinas ugnys degė, per svietų vaikščia dievas senelis. Iš žmonės proto mokina. Ejo tas senelis, ejo. Vakarot jau laikas. Naktut niekur, daboja, prie glino, duobei kažkokią lūšnelę. Ein kalno kažkokis baisiau gražus namas. Mysliu, nu ko aš tik lūšną naisiu? Aš kai dievas senelis, tu irgi man įti priimti. Na, jis ant spertų bagatyrių, barbenas durysne, ešeminykas sako, nėr pas man daiktą naktut niekam, eik kur nori, negaliu. Nu, kur? Senelis pamyslė, niekur eina, tik dvi triobas. Einugi pas bednioką. Etogi bednioką, nors ir biedna būta. Ale dūšė pasipuvo bais gera. Pas barbeną dėdukas pas jį. Sako, labą šeimininkė, aš ir kur prigula. Nu, sako, kad daitamas mane per daugiausia, ale gyvai įragi, kažkiek rasme, aš eik. Sako, tik man neturiu kūn stalą pastatyti tau. Aba tik vakar va kiek yra grybų, prisirinkau eglinelį viskas. Senelis sako, nu, tu sako, šeimininkė, padarysime kokį rodo. Ir sitraukė Anas iš savo maišelę, duonas kukelį, nu, kapriešų tą dzidumą. Ir neperstų su medum. Myslėje šeimininkas, kas gyvenas. Ir senelis jam sako, tu dabar man atneši. Eilį atneši, šaukštų į du bliūdus. Šeiminykas myslė, gal dėdukui kažkas negerojai prasdėjus. Ale kapdė, jeigu kviecegi, prašagi svečias. Taip patravoja, anešianas du bliūdus jam padėjo. Peilį šaukštų. Dėdukas pasėmis tų peilį, iš tos kukelas pilnų bliūdų duonas priraikė. Iš to napirstą su šaukštų, kitų bliūdų pilnų medus pridėjus. Pripucuja anys abu. Dėdukas sako, kurgi tu mane naktuit paguldysi. Myslė šeiminykas, visanas dėdas, kuranas gen pečiaus lys. Sako, gultų mano laško, ne naktuik. Aiškiai jau, kaip jaunesis, in pečiaus ašoksiu. Ryti pabūdė su valgyku, kas belikį buvo. Senelis sako, eisiu gėš. Šeiminykas sako, tuogi biškį palydėsiu tavi. Einagi šeiminykas su dėduku, dėdukas įsako, geras tu buvai žmogus man. Ale tu dabar pasakai, kągi tu da šiam gyvenimį norėtum. Šeiminykas sako, nu, visko aš turiu, kad, ale, va, norėtųsgi man gyventi, kad tam sasienui, bagatyriui tokiu būti. Sako, kapyri, kap nori, tepi bus. Atsisuko į miškant senelis. Šeiminkas grįžta namo, taigi dabar tai tos pirkelas ir pelenų krūva. Į kaminas da tokis kraivas. Myslė, pat senelis pasijokenas iš manys. Atsisėdo akmens, paverkė, elekūgi. Graudomgi bėdos nenuplausė. Sako, reikia dėl tos apelanuos, biškį pavaičiat, padabatgi, maškokį gerų daiktų rasiu, maškoks kirvis, maškoks šaukštas. Pavaikščiaja, padabaja, nieko nėra. Bet su pečiaus prisilenkė, tas jis sugriuvo. Egi damajati, pilnas bliūdas auksinių pinigų. Vat tik tada, Anas supratęs, kad jį buvo dievo senelio, tai kaip tas dievo senelis iš jo bėdos, jam buvo laimį padarė, patėpą.